Labas vakaras. Kiek matau, giedras dangus, tai yra labai nuostabu, bet sakė, laukia labai vėsta, todėl tai nėra labai gerai. Dirbam, praktikuojamės, bus egzaminas toks, kad reikės grynai lapuką tiesiog paimti ir parašyti visą programą. Svarbiausia yra pradžią gerai išmokti, nes pradžia visą laiką vienoda. Ta prasme, tenai skirtingi tik tai kintami ir panašiai, žodžiu, programavimo dalykai, bet tiesiog pradžiai yra labai panašiai, todėl jie svarbiausia gerai atkalti, o skaičiavimus tai jau arba moki, arba nemoki. Tai va, biškį pasimokinam, dabar dar vėl pulsime, biškį pasimokinsime ir tada už 1,5 valandos judėsime į egzaminą. Tai va, laiko dar yra, dabar susitvarkome. Krauta, viskas sutvarkyta, dabar galima varyti į egzaminą, turėtume išlaikyti, jaučiu, kad išlaikysim, ta prasme priklauso, aišku, nužudės na viską, bet pakalbėsime apie egzaminą, taip kaip pakalbėjome praeitą savaitę apie matematikos egzaminą, o taip nemaldami, kaip nekalbėdami, nusiraminkime ir turėkime, draugai, nuostabią dieną, mylėkite save, mylėkite kitus, skleiskite pozityvumą, šypsokitės daug ir niekada nepasiduokite. Tai va, Aivaras dabar varo į tą programavimo egzaminą. Kai šalta, jūs nesivaizduojat, plapti vėsų, kad negaliu, tai va, po egzaminą praėjo visą valandą, ta prasme, rašėme egzaminą visą valandą ir viskas, ta prasme, taip kažkaip nežinau, po to valandos duoti egzaminui, bet valandos per akis, ir dalykas yra tame, kad kažkaip buvo per daug lengva, ta prasme, taip teorija žiauriai sunki, tenai nežinau, parašiau kažką, bet nežinau ar gerai, o pati programa tai nebuvo labai sunki, ta prasme, mes esame darę ir paskutų metų, todėl, jei nesusivariau, kai atrodė per daug lengva, tada viskas bus gerai. Jei susivariau, tada viskas bus blogai, bet pradžia tikrai visa 100% yra gera, bet pats skaičiavimas, nežinau, ar gerai parašiau, ne, toksai labai sunktas, ta prasme, atrodo kaip ir gerai, kaip ir blogai, ir toksai sėdėjau ilgai galvojau, bet nežinau, matysime. Kiek mes išlaikysim, labiausiai yra išlaikyti, o toliau žiūrėsim. Kaip vėsų Vilniui, ajajai, čia ir mergaitas. Kyla ledas jau, matosi, belia kaip. Ir nebe toks slidus, nes tokie atsirado šudukai balti, kaip lievai. Nu jos to šveitus būtų slidu. Nu tam aiškiai nebe toks slidus ledas, blagai. Bet visas skilinėja, žiūriu, kad tai būna dažniausiai. Labai gražai šiaip laukia, bet labai šalta. Tai va. Tai va, grįžti namo, viskas normaliai, yra indisiunta. O siuntoji galvoju, nu kokia kamera bus, nes ką daugiau gali būti šiaip jau užsisakęs, o po to prisimeni, kad iš AliExpress'o buvo užsisakęs lipdukų už žiauriuką, taip 40 vienetų visokių lipdukų, o šitą dar pridės Supreme nemokamą lipduką taip kaip dovana, tai afigienai. Tai bus positive feedback. Tai smagu, tai va, sesi reikės atidat, kiek matau, Iron Maną, kurį jinai pasims, o kai kurios reikės susikliuoti, kiek spėlį nuo top, o šiaip tiesiog va, pamėtyti visur, nes tiek už 1 eurą, tai viskas afigienai, dabar sikrauname visus daiktus, nežinau, ar persirengiam ar ne, vis tiek sesi reikės vežti treniruotę, todėl pasidarome tai. Nu, pasidariau, tvarkoj, gražiai atrodo, liuks. Tarsme, tai pagal stilių, kaip Republic of Gamers tas simbolis, tarsme, sunku labai su juo kažką susijęti, tarsme, sukliuot gražiai, taip, sakykime, jokai nėra, jisai dar neblogai atrodo, tarsme, jisai žiūri geras vienas. Bet kai lipdukų pridėti, tada jis toksai biškis sumažė, tarsi jo vertė, tai biškiuką nukrenta, todėl taip, bet nieko, vis tiek gražu, ir dabar aš nuosite, kaip atrodo Aivaro kompas, ir kad Aivaras bus su juo, ar kažkas tokio, ir taip jį bus lengviau atskirti, ir kažkas panašaus, todėl tai yra labai gerai, tai va, pasidarime tai, o dabar dažymą sesį, jo atsidarėme. Ir va taip va, mes esame namie. Marina, varysim sadytinti šį epizodą ir viskas, o šiaip draugai, jau žinome egzamino vertinimo rezultatus, tai yra labai gerai, tai va, gavome. A few inches later. 8, labai nuostabu, ta prasme, taip, yeah!
toks laimingas buvau, kai pamačiau, jis nesizuoja, taip tobula. Tai va, dabar visi pažymiai, kuriuos turiu iš šių dalykų, tai 9, 9, 9, 7, 8 ir paskutinis lygo 24 dieną OS. Ten teorija, grinai, tenai reikės daug pasimokinti šiek tiek teorijos, tenai skaidrės paskaityti ir panašiai, todėl tą dar pavaryti. Ir manau, tada viską baigsime su aukštų vidurkiu, tai yra labai gerai. Tada, žinoma, judėsime toliau ir panašiai, tai va. Tobula. A tai, draugai, ačiū, kad žiūrėjote, susitiksime ir dar. Sakau, tu apizdus, tu kitais matikais, panumeruokit, sėkite svajonę, niekada nepasiduokit. Mylėkite save, mylėkite kitus ir šiandien viskas. Iki. Ja, gyvenimas yra gražus. Jis tikrai yra toks. Bet taip tingiu šiandien dytinti ar kažkas tokio, toks nori tiesiog. Bet po to toksai, ai, ne. Pats mėgsti tai daryti, tai daryk. Ir paskui, jo, darysiu, nes nuostabu vis tiek. Iki.